Vandenyje pilvais į viršų baltuoja musių apspisto žuvų gaišenos. Tai Nevėžio upė ties Papušių kaimų Panevėžio rajone. Tokie vaizdai pašiurpino baidarėmis pramogaujančią kompaniją. Tie, kurie balti taškeliai, tai yra žuvų pilveliai. Panevėžietė sako, vietomis per žuvų gaišenas buvo net sunku plaukti. 1,5 kilometro atkarpa buvo vien žuvim. Tiesiog vien gaišenas buvo. Buvo kvapas nemalonus. Kai kurias moteriškės netgi supykino. Tai buvo kurios ir neatlaikė. Nes kvapas tikrai buvo labai nemalonus ir vaikam buvo labai sudėtinga paaiškinti, kad prieš tai mes plaukėm gražioje upėje, kurioje matėm, kaip plaukė žuvytės ir dabar staiga. Neturim ką pasakyti, jos plaukė paviršyje, visos išpūstos. Pirmas kritusia žuvis pramogautojų pastebėjo vos praplaukė bendrovės Aukštaitijos vandenis valymo įrenginių išleistuvą. Toje upės vietoje iš Panevėžio nuotekų valyklos išteka išvalytas nuotekų vanduo. Bendrovė tikina, kad jokių sutrikimų bent kol kas nenustatyta. Kodėl įvyko toks momentinis dalykas, versijų yra visokių, netmetam nei vienos. Galbūt, aš netmetu, kad galbūt pas mus kažkas ten įvyko sutrikimas, tai nustatinėja aplinkosaugininkai. Kodėl viename Nevėžio upės ruože masiškai gaišo žuvis, aplinkosaugininkai dar aiškinasi, paimti nuotekų ir upės vandens mėginiai. Kol nebus nuotekų tyrimų ir vandens tyrimų Nevėžio upės, tikrai kažkokių versijų kelti negalime. Kai bus tyrimai, matysim, ar yra teršalų koncentracijos kažkokios viršytos, ar nieko nėra, tai tada jau kelsime versijas. Aplinkosaugininkai atmeta versiją, kad žuvis galėjo nugaišti dėl karščio. Tada kristų žuvis visoje vagoje Nevėžio upės, o čia buvo tik momentinis ir tik tam tarpe maždaug 2,5 kilometro tarpę tokiam, tai jeigu būtų dėl karščių, tikrai kristų daugiau kur nors. Bet to dėl karščių didžiausia tikimybė, kad trūktų deguonies, o deguonį matavom tikrai pakanka jau. Aplinkosaugininkai skaičiuoja, kad žala gamtai gali viršyti 3000 eurų. Nustačius teršėją, jam teks atlyginti ne tik gamtai padarytą žalą, bet ir sumokėti baudą, kuri gali viršyti 1000 eurų. Reporterė Kristina Ragauskinė, Panevėžio rajonas.